Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse Panevėžio Lietkabelio krepšininkai nugalėjo Vilniaus Lietuvos rytą ir sutvirtino galimybę užimti vietą turnyro lentelėje. Lietuvos rytas pirmajame kėlinyje įgijo 4 taškų persvarą ir ją išsaugojo iki ilgosios pertraukos. Rimo Kurtinaičio auklėtiniai sustojo trečiajame kėlinyje, o Lietkabelis raikė vilniečių gynybą ir sparčiai didino pranašumą. Panevėžiečiai kėlinį laimėjo 26-13 ir nutolo. Susitikimo pabaigoje Lietuvos ryto komandai pavyko sumažinti atsilikimą iki 3 taškų, bet ji turėjo antrą kartą šį sezoną pripažinti Lietkabelio pranašumą. Panevėžiečiai užima antrą vietą, o dviem pergalė mažiau turintys sostinės krepšininkai žengia treti. Lietkabeliui Benas Magdenas pelnė 20 taškų, o Lietuvos ryto komandoje rezultatyviausias buvo 19 taškų įmetęs Jimmy Baronas.